Labas vakaras visiems. Tie, kas jungitės ir tie, kurie prisijungs, džiaugiuosi visus matydamas. Tai šiandienos laivo tema tikrai visiems yra naudinga, manau, nes artėja nauji metai, nauji tikslai, ane? Tai reiškia, judam visi į priekį. Tai, draugai, noriu pas visus paprašyti, uždėkite like, pasidalinkite su savo draugais artimaisiais šio live transliaciją ir tikrai tai bus, aš manau, naudinga, kaip kiekvieną kartą. Ir kadangi dabar yra šventinis metas, ane, prieš šventinis laikotarpis, kalėdos, nauji metai, mes, aišku, Aliansium prigalvojame nuostabią nuolaidą, tai pas mus yra elektroniniai parduotuviai. Asti įmesi, ane, mūsų nuorodą į elektroninę parduotuvę ir ten yra 30% nuolaida, bet tai nuolaida nėra šiaip sau. Visiems tiems, kas įsigis mokymus už sumą daugiau negu 200 eurų, gaus metinę palaikymo narystę. Tai iš tikrųjų gausite mokymus, kurie galėsite ugdyti save, pradėti naujus metus. Tai pradėkite tie, kas nauji, pradėkite nuo savęs. Tai iš tikrųjų parekomenduočiau tokią temą kaip savigdos ABC mokymus. Tai sužinosite apie save daugiau, suprastė save. Taip, draugai, tai noriu su visais pasisveikinti. Jo, Ilona, sveiki, sveiki. Sveiki, Aldai. Labas vakaras, Virginija. Tikrai džiugu matyti visus. Tai, draugai, nepamirškite uždėti like ir pasidalinti su draugais. O tema šiandienos tema, kaip pradėti naujus 2023 metus. Tai iš tikrųjų labai įdomu, kad šiandien Evgenijus pasidalins su jumis kokia, kaip jisai tai išplėsa, ne? Kągi reikia daryti, kaipgi juos pradėti, kokie sprendimai. Tai tikrai noriu visus pakviesti, prisijungti prie mūsų narystės, tapti nariais, tapti tokiais, kurie nori daugiau, kurie keičia, kurie masto, kurie galvoja. Jeigu jums šiuo momentu nėra drąsų, trūksta aplinkos, prisijunkit. Tikrai tą drąsą, tos mes turime visus įrankius, mokymus, kurie išugdys jūs. Tai yra, kai universitetas, pradėkit nuo savęs. Taip. Na ir kaip ir minėjau, ne, kadangi turime tą nuolaidą tai nebus visą laiką. Tie gausite, tai bus iki, man atrodo, gruodžio 25 dienos. Tai ir ką mes? Iš tikrųjų, geras metas. Šiandien aš būsiu ne pats, tai mūsų vedėja bus Daiva. Aš ir pakviesiu turbūt pradžioje mūsų Daivą. Ne? Ir negaliu. Taip, sveiki, sveiki, Gvidai. Iš karto du pliusų šaunu. Labas, labas. Labas visiems, kurie jungiasi. Vėl aš čia ir vėl puikioj temai. Praeitą kartą pabuvau, dabar šį kartą. Tai taip labai smagiai keliausime tuos naujus 23 metus jau. Kaip pagalvoji, kaip greitai laikas eina, ne, Viktorai? Taip, iš tikrųjų džiugu, džiugu, bet iš tikrųjų džiugu matyti tave sugrįžus, pilna energijos, jėgų, šiaip tokia, žinai, švytinti, praskaidrinį mūsų tą nuotaiką, žinai, vis tiek džiugu, buvo labai džiugu, Daiva, džiugiamės. Taip, praeita tema buvo irgi labai įdomi, moterims skirta, nežinau, tikrai matėjai, nematėjai, tikriausiai tikrai matėjai, aktualu, turbūt visom moterim ir ne tik, kurie nori, žinoma, pasižiūrėti ir vyrai, turbūt, ką moteris masto ar kaip užduoda klausimus, ar ne? Taip. Tai primenu, kad mokymai laukia mūsų sausio 14-15 dieną. Mokymai moterims, nesnauskit, kaina kyla kiekvieną savaitę. Šiandien mes turim berods 249 eurus už dvi nuostabias dienas. Ir be abejo, kiek žinau, bus Telegram grupė, kur gausit palaikymą būtent iš Jevgenijaus Černyš, mūsų guru. Fantastika.
Jo, tai iš tikrųjų, draugai, dar noriu tokį dalyką priminti jums, ne, kurioje vietoje esate šiais metais, jeigu atėjo pas mus į Alliance'ime, pradėjo ugdyti save, mokytis, būti su tokiais, jūs galite tikrai pakeisti savo gyvenimo lygį. Nes tik nuo jūsų mąstymo gali tikrai įspūdingi dalykai pradėti keistis, darytis ir judėti priekį. Tai iš tikrųjų visus raginu pradėti naujus metus naujai. Tai va, labas draugai, išjunkit garsus gerai savo visų ten apsų ir skaipų ir visų gerai. Labas vakaras visiems, smagu matyti visus, manau, kad šiandien bus įdomu, pabandysim, kaip aš sakau, pasigilinti į esamą situaciją ir kas čia mūsų laukia. Gero, nuostabaus. Ar pasakymas visiems vienodas? Bet gero, neblogo. Tai tikrai taip, tikrai taip. Nu va, iškart pradžiuginai. Taip. Nespėjami temai įsivažiuoti, jau džiugu. Džiugu. Tai ką, gerai, aš jūs palieku, tada jų mes pradedam, turbūt, ne, Evgeniu, ačiū. Taip, okay. Taip, draugai, iš jūsų klausimai, laikai, kaip ten, pamėgimai, ne, kaip ten sako, pamėgti, pasidalinti. Patiktukai. Patiktukai širdelės, nesvarbu kas, svarbiausia, dalinkitės, kleiskit žinę, žiūrėsim, kas bus 23 metais, klausysim ir dalinkime. Taip. Taigi galim važiuoti ir kaip ir visada greičiausiai įvadas iš tavęs. Dabar ne įvadas, gal toksai pasiteisinimas, žinai, nes daug kas laukia kaip iš astrologų prognozės kažkokios, ne, ir tada aš galėsiu ką, galėsiu nieko nedaryti, nesikeisti, nu, neaukti, neprogresuoti, o žinosiu, kur ten ką nuveikti. Tai dėja, aišku, prognozės yra labai netikingas dalykas, nes, nu, kas žino tą ateitį, nieks nežino ateities, bet kodėl vis tiek, ne, pasirengiam tokią temą kalbėti, kur nieks nežino, todėl, kad gyliai suvokiant procesus, kurie vyksta, iš tikrųjų, ne tai, kad ten kalba televizorius, ar ten žiniasklaida, ar ten kam patogu taip kalbėti, ne, ir pateikinėti mums vienai per kitaip kažkokius tai ar įvykius, ar situacijas, ar infliacijas ir taip toliau, ir apie tai pakalbėsime, o suprasti šis dalykų esmę. Kai supranti tai, tai tu supranti vektorių, nu, krypti, kur mes eisim. Ir va čia svarbiausias dalykas, kuris kiekvienas turi suprasti. Ne, jeigu jūs viniojate po 5 šaukštus prie kiekvieną 3 kart per dieną cukraus, tai gero nelauk. Galima atspėti, kad bus kažkas ne taip. Ne? Nu, tai va čia taip pat visur. Ir santykius, ir versle, ir sveikatoje, ir visur. Aiškas, kokia mūsų užduotis? Nebandyti spėti ateitį, nebandyti surasti kažką tokio nuostabaus ir, nu, nežinau, kažkokį, kur aš gausiu viską, o darysiu nieko. O suprasti, kad ta kryptimi, kur aš einu, arba kokia ta kryptis, jo, kur aš eičiau, ateičiau ten, kur aš noriu būti. Kartais tenka pripažinti nemalonių dalykų. Nemalonių dalykų, kad taip, kaip ten, nežinau, elgiuosi, arba kur aš einu, tai ateisiu. Jo, arba aš net nesuprantu, kas vyksta, tiesiog aš plaukiu pasroviu ir kažkas ridenasi. Nu, kažkur tai gyvenimas neridenasi ir mes atsidurėm kažkokios situacijos, iš kurios paskui išlys labai sudėtinga. Kaip ir iš lygos, kaip ir iš kažkokios sudėtingų situacijų, šis gyvenimiškų. Labai sunku, nes jau, kaip sakau, jeigu tu atėjai sporto klubas sportuotojus ir 150, nu, aš nekalbu ten apie kažkokius gal ten ekstra lygas, o dėl to, kad tu tingus, jau aš kaip sakau, juokauju taip grubiai, kad jau per vėlų tau sportuoti, nu, tam kontekste, kad, nu, kur tu buvai iki to, ne, iki to, ir dabar daina net iki tokio dalyko, kad aš girdėjau, pavyzdžiui, apie tą patį kūno svorį, kam, aišku, nepatiks, kas linkėsi ir sunkiai sekasi su to, ne, iš tikrųjų trūksta drausmės valios, kad yra verslų tokių, kurie nepriima žmonių, kurie turi stiprų viršsvarį. Tai yra ne tai kažkokios ten modelinis biznis, nu, modelių, ne, ne, tai nekalba apie tai, kad ten plus 10, turime, kad tu ten sveri, nu, nežinau, 50 plus, reiškia, jeigu tu nesusitvarkai su savo asmeniniu kūnu, kaip tu susitvarkysi tame darbe, veikloje ir projektuose. Tai nebus disciplinos ir valios, trūkumas yra. Aišku, čia labai tokia, aišku, komentuoja, kaip kažkas pasisako, verslo savininkai, ne, nu, čia dažniausiai jie gali sau leisti sakyti, tai, aišku, komentarai būna žiaurus, ne, nes kaip čia dabar nuvertini, kas čia per nacizmas ir taip toliau, bet suprantat, kad yra, nu, čia tiesiog tokia mintis, pamąstymai, ne. Taigi, okay, tai va toks pas mane buvo įvadas, toks pasiteisinimas, kad aš nežinau iš tikrųjų ateities, bet matant tos trendus, jo, tą kryptį, mes galim pabandyti ją atspėti. Tai mano pradžiai gal įsiaiškysim iš viskas vyksta, ne, ir, nu, nežinau, gal klausimai žinau, kad kažkokia yra, ne, ta tiema. Jo, tai žinot, čia, kadangi laivas ne mokymai, ne, jis supranta, kad mokymai ten yra tam tikras seka, ten yra didžiulis įdirbis, nu, ten daug dalykų,
jūs tą žinote, nes tikėtina, žiūrėkite, draugai, parašykite, kas mokinusi bet kur, kur nors, kur aš mokinu. Nors ir ten 2 valandų mokymą, arba kokią nors gyvą konferenciją, parašykite aš, man labai bus malonu saviškius pamatyti ir pamatyti komentaruose, tai bus dėkingas. Ir šis ačiū jums, kad susirinkote, vis tiek prieššventinis laikotarpis, kamščiai ir viskai, jūs tiek čia atėjote ir norite sužinoti, čia nu, saviškiai, čia yra saviškiai. Labai džiaugiuosi, spėsit nupirktas dovanas, viską iš čia spėsit, kiek tų kolėdų buvo ar dar bus, ne, visą gyvenimą, tai iš esmės. Bet mes, aišku, jo, irgi jau taip, šią savaitę nieko nedarysime ir skirsime laiką tą, kam reikia. Okay. Dar prie to pačio, kaip tu sakai, vat įvada pasakai, tai mes kiekvienais metais sakom, nu, niekada iš tikrųjų nevėlu pradėti, bet jeigu pradėsi dabar, kitais metais jau kitam galėsi pasakyti, tau dar nevėlu, tu gali pradėti iš tikrųjų, bet nu, kažkada mes turim pradėti. Ir tą mes sakėm pernai, tą mes sakėm užpernai, už užpernai, kažkas pradėjo ir eina toliau. O kažkas dar nepradėjo, tai vat jam reikia truputėlį spyrio į užpakaliuką. Labai gerai. Vat mūsų laivai yra spyris. Susipažinti, parodyti, kokie mes esame, ne, nes mes nieko neslėpiam, ne, mes kokie esame, mokinamės, lavinam, darom klaidas, nu, iš tikrųjų, kiek mes kalbame apie tai, kiek, nu, iš kur šitie žinios, ne, iš daugybės klaidų realiai gyvenime. Nu, dava, kaip ir tau, ne, kada tu supranti kažką apie gyvenimą, kada tu pridarai klaidų, padarai išvadas ir tada, o ne nesėkmės. Jo, kad vis pasisekė, kaip pasisekė. Tai va čia labai svarbu šitą, nebijokite, jeigu jūs klystat, nebijokite, jeigu jūs, nežinau, kažkas nepavyksta, svarbu, niekada nesustokite. Tikrai yra atsakymai visus jūsų klausimus, tikrai yra sprendimus, visas jūsų situacijas, tai, kad jūs gal dabar, nu kažkam, dažniausiai mūsų iškiam sekasi neblogai, bet iš esmės, nepergyvinkit, viskas bus kaip jūs norite. Tik reikia nepasiduoti. Iš ko žinių atsakymų neusiblokuoti, nemanyti, kad jūs viską žinote, nėra sprendimų, kad kiti kalti, o jūs tai nuostabus ir faini. Nu, suprantu, visas tas, kas trukdo mums iš tikrųjų pamatyti realybę. Gerai, Daiva, tai tu vedi. Tai va, daug jau Jevgenijų prirašė aš, visi, va, oi, va, ir Jurgita, ir Dijolė, labas vakaras visiems, Eugenija, Vidas, Ilona, Irma, Ona. Nu, žodžiu, yra savų daug, kurie praėjo tuos mokymus. Ir turbūt daug ką atradę juose gyvenime, tai panaudoja. Nu, tai panaudoja, žiūrėjau, sako, panaudoja bent 10%, aš ir savo taiko. 10% panaudok, ne, bent jau būsiu kosmose. Taisyklė, ta pagrindinė taisyklė, bent 10%. Ir niekur nedingsta. Nu, tai žinau. Gerai, keliaujam toliau, Jevgenijau, būtent į temą, tai kaip, kas mūsų ten laukia ir kaip bijoti ar nebijoti. Žiūrės mane. Tiemą, gal per klausimus kokius, nes, nu, žinai, taip, nuo savęs man taip sunku. Tai mes per klausimus tada einam iš karto. Nu, pabandom taip. Taip, tai tada klausimas būtų toks. Audronė klausė, kuris, vat, iš 23 metų laikotarpis sudėtingiausias ir ko vengti arba nevengti. Okay, geras klausimas labai tiemą, taip. Žiūrėk, jūs žinote, kad aš nesakau, kad kovo mėnesį nukris kas nors ten akcijos Teslos ir reikia pirkti tada. Čia yra labai tikslų ir čia tikėti tom, čia žmogus tik suinteresuotas, kad jūs pirktumėt, jis pradės taip kalbėti, nes jis nieko nerizikuoja. Pasakė, pavyko jis, fainas, nepavyko, nu okei, jūs jį nežiūrėsite, netikėsite. Laimėjai bet kuriuo atveju. Man patinka, man tai morališkai, ne, kas galbūt kartais sudėtinga, mokinti mąstymą. Mąstymo tai yra, okei, okay, o ką reiškia sudėtingas laikotarpis? Ką tai reiškia, kaip jį atpažinti? Ne, ne koks, ne kuris, nes tada galvasi, jūs jau nesat stiprus. Jūs laukiat, kad kažkas, nesižeiskite audronio, ne, kad kažkas pasakys, koks pratingesnis už jūs, ką jis, jūsgi nesuper žmogus, ne, tai geriau galvoti, o kaip identifikuoti, kaip atpažinti sudėtingą laikotarpį. Įdomiaugi nebūtų, negu skaityti ant Delfi ar žiūrėti statistiką, infliaciją, kas bus, kada mes šiais recesijos išeisim, ne, kada kas, nu, ne valdai savo gyvenimą, valdai, kada supranti, kas yra sudėtingas laikotarpis. Tai yra daug įdomiau, ne, iš karto pasakyti, kad, sudėtingas viskas, tada o tada galvoju, ką daryti. Tai sudėtingas laikotarpis yra tas, kada vyksta pokyčiai. Nu, akivaizdu, ne, pokyčiai. Bet čia pokyčiai liečiamės, ne jūsų ten sveikatą ar dar kažkas, o pokyčiai globaliu mastu. Akivaizdu, kad tai dabar vyksta ir šis susiplakė daugybė pokyčių, tai yra ir technologinis proveržis labai stiprus, ne, ir žmonių laisvė visų tas suvaržymas, ne, nors atrodo galimybė būti bet kom, iš tikrųjų, nu, yra jinai, bet aš nieku laisvė, tai yra, nu, judėti, mąstyti, taip toliau, tai yra jodo valta, akivaizdu irgi išbandymas didžiulis,
Toliau didžiulis išbandymas, aišku, ir finansinis, ne, ant tiek, kad tu ir pinigų, ir visko yra tiek daug, aišku, plaukia tam tikrose vadinise. Ir tuo pačiu, ant tiek viskas brangu ir brangsta, ir infliacija ir taip toliau. Todėl laikotarpis yra sudėtingas, kada yra stiprus dideli pokyčiai, kažkas vyksta naujo. Dabar vyksta, reiškia, dabar yra sudėtingas laikotarpis. Kada jis bus, kada stabilizuosis, kažkas nutaps aiškiau, nes suprantat, kad viskas baigėsi, kaip tas caras Salemonas nesako, ir tai praeis tikrai. Ir mes žmogus išmoko gyventi ir per pandemiją, net ten karantinus, ir per kažkokius šitus įvykius, adaptuojamės, daromis. Tai vat, reikia bijoti to, kad yra, nu, kad kažkas vyks ir keisis, reikia nepriminėti sprendimų, reikia kažkur tai, nu, kažką palaukti, yra sprendimų, ne tai, kad nepriminėti, nedaryti bet ko, reikia žinoti tiksliai, ką daryti. Jeigu tarkim, vat, tokie įvykiai, kai dabar buvo čia, ne, vasarį kova, tai aišku, ten nereikia ten, nežinau, investuoti, nereikia samdyti naujų ten darbuotojų, nereikia pradėti naujų projektų, ne, bet reikia daryti pokyčius, nes mažinti, jo, optimizuoti, suprantat, ne, negalvoti, kad viskas tuoj pasibaigs, o jeigu nepasibaigs, jeigu desiridens toliau kur nors, ne, ką tada darysit, vat, reiškia, dabar dar yra pavojingas ir susidingas laikotarpis, jisai yra, jisai bus visus 23 metus, tai garantuotai, nieko nepasibaigs, net, nu, tiesiog čia, nu, nėra galimybių. Kodėl aš nesigilisiu, bet to pačiu, kad tai remiama labai dideliais pinigais, labai didelė psichologinė įtaka, nėra, nu, nėra, nepasibaigs, nėra planų ir strategijų, kad taip liautųsi, nėra daroma jokių sprendimų ir žingsnių, kad kažkas pasibaigtų. Reiškia, nepasibaigs. Nes kitin sako, kažkas pasibaigs, nu kaip pasibaigs, tai jeigu tik daroma visą tai. Ir planai yra 25-ais, 4-ais metais gauti milijardus paramos net Lietuvai, įsigyti. Tai reiškia, galbūt, kad tai bus dar 5 metai, įsivaizduokit. Tai yra bus sudėtingas laikotarpis. Tai nereiškia, kad jūs dabar badausite, ar jūs ten kažko tai negalėsite ir taip toliau. Ne, bet jūs turite suprasti, kad nieko negrįš atgal. Tai va, todėl nebus kažkokių ten sudėtingų mėnesių, bus visą laiką, va taip sudėtinga kitaip. Važiuojam toliau. Taip, ir mane, pavyzdžiui, guodžia, va tas, kaip ir tu paminėjai, iš tikrųjų, kad užeina kažkoks tai sunkus laikotarpis ir tu žini, kad iš tikrųjų jisai praeis, tik tiesiog reikia su tuo susitvarkyti, ištverti tą laikotarpį, kaip tu sakai, nepriimti atitinkamų sprendimų, gal kaip tik priimti atitinkamus sprendimus kažkur kitoje vietoje, kad nepriimti atitinkamus sprendimus. Tai būtent labai gerai pasakyti. Ir tas, va, iš tikrųjų labai guodžia, tai va, irgi labai gerai pasakyti. Nu, tu viską užbėgi už akių, pasakai viską, ką norisi pasakyti. Neįdomu. Matai, žiūrėk, nu, jeigu yra teisingas, nu, atsakymas, sakykime, kažką, jis bus toks pat. O čia yra fainai, kad jis, nu, nėra kitos atsakymo. Jeigu vanduo ten virdulį, jisai karšas, tu apsideginsi piršto. Nėra atsakymo, tu neapsideginsi, ne? Nenusiplikysi, turbūt taip sakyti reikia. Nėra. Tai va čia yra tai fainai, kada yra aiškus suvokimas, ta tiesa, viskas. Vienas atsakymas ir vienintelis. Tai va smagu, jį taip. Nu, žinai, kaip sako, kartais nieko nedarant, tu darai daugiau. Nu, žinai, kaip pavyzdys, primityvus pavyzdys, investicijos. Nu, tarkim, jeigu tu investavai kažkur, kur ten auga, kad ir 5%, tu nieko nedarant, padarai daugiau. Tai yra, tu sėdi lauki, nu, ir pas tave ten didėja. Nu, aišku, supranta, kad dabar, jeigu 5% ar 10 investicijų, tai jūs nuostoliuose, ne, supranta, kokia infliacija. 20%. Nu, tą galėsim irgi pakalbėti, ką tai reiškia ir kaip tai atsilieps gyvenimo kokybė, jau atsiliepia dabar jums visiems, mums visiems. Ok. Taip. Ačiū, Jėgeniau, tai žygiuojam toliau į sekantį klausimą ir klausia Žymantas, kaip išlaikyti užsidegimą ilgesniam laikotarpį po naujų metų, atrodo, kaip į tuos naujus darbus, motivacija po to po truputį blėsta ir kaip patikrinti tas idėjas, ar jos vertos tų pastangų, ar čia verta kažką iš vis daryti. Duosiu jums nerealų instrumentą, Daiva niekas nebus girdėjęs ir Daiva net, nerealų instrumentą. Žiūrėkite, konkretų instrumentą, aišku, jį taip reikėtų nupaišyti gada lentos, bet vat, jūs būsit pirmi, kurį išgirdu. Kaip pamatosite jūs dabar, jūs suprasite, kas yra motyvacija. Žinot, kaip aš neįmėgstu tos motyvacijos ten kažkokios, ne, dirbti, nes tu turi pats norėti tai daryti. Bet tai, aišku, neatšaukia discipliną ir valią, nes mes tritingus, ir mes pavarstam, ir mes benodaikos, ir mes dar kažką ten, ir persivalgia, ir nedavalgia, tai, tai tam reikalinga valia disciplina, bet tai jos nereikia 24 valandų jai. Neišeis. Tai žiūrėkit, tai pirmiausia, ką reikia suprasti, ne, kad mes
mūsų visi veiksmai turi turėti prasmę. Niekaip neįmanoma kitaip apgauti save. Trumpą laiką mes galime apgauti, prisirašyti tikslų ir taip toliau. Bet jeigu nėra prasmės, nežinau, atsikratysiu ten 10 kg per, nežinau, 3 mėnesius, ne? Bet prasmės nėra. Žiūrėkit, kas yra prasmė. Nes jis tokia utopiška. Prasmė yra tai, kas atitinka mūsų vertybės. Tai, kas mums, nu, yra vertė, kas atitinka mūsų tam, socialinį gyvenimą, požiūrį į mus, ne, kaip socialos, tai yra atitinka, tai yra mūsų veiksmai turi atitikti, nu, tam dalį padorų, pagarbų, ne, vat, kas žmogus kažkur, nesuprant, kad kiek skirtingai, džiunglėse kažkas nuėjo ten, sumedžiojo žmogų, kalbą nupjovė, atnešė žmonai ir sako, wow, didysis medžiotojo, ne, jo aplinka, jo, tai va tokias pasidarė, ir jis eis iš šito tokio gyvenimo supratimo. Ir mes veikiam iš to, ir mes dėl to jaučiamės laimingi. Suprantat? Tai reiškia, visi jūsų, nu, sakykime, tikslai, norai eiti turi prie šitą prizmę. Tai reiškia, nu, ir dar jūs norėsit daryti, nes tai jūsų, nu, jūsų vertybės, jo, jūsų gyvenimo esmė. Ir jūs tada darysite lengvai, nu, sąlyginai lengvai. O dabar sakau, kad tai netitinka jūsų. Tai yra nekaip ne išgrinina jūsų vertybės, nesustiprina jas. Nu, tai kaip jūs jaučiatės. Neišės nieko daryti. Tiesiog bus sunku. Ir dėl to žmonės perdega, todėl žmonės rašosi tikslus, motyvuojasi, šaltas dušas, bėga, iššūkiai, ten visur. Nu, ko tai neprigalvoja, o iš tikrųjų yra paprasta. Tai daro tai, kas netitinka jų vidaus, tai, kas jos nedžiugina, neduoda energijos ir, aišku, jiems reikia visus tuos dalykus daryti. Taip yra tame daug labai visokių pinklių, taip neišės daryti, sakys, aš noriu nieko nedaryti, aš noriu ten gertalų, žiūrėti teliką, va, aš tam turiu energijos, va, aš tą labai noriu, ne, ar ten noriu žaidimus kompiuterinius, čia reikia, jau suprantate, čia kalbame apie realizaciją, o ne apie kažkokią tai laisvalaikį, oi, galėčiau Bahamose gulėti ant pležo, turi energijos, tam nevalgyti bananus, ten žabėgiot krosą po jūriui. Ne, ne, mes kalbame apie realizaciją, nereikia manipuliuoti, neleiskite savo protų pačiam, jūsų manipuliuoti ir vas sužaisti. Nes labai galima liūdno vietą atsidurti, nes mes esam vienas iš tokių mūsų prigimtinių vertybių yra socialumas, tai yra bendravimas, tai yra ryšys. Daug žmonių atsisako, nu, žinot, kaltina kitus, netinkami, su žmonėmis nieko nepadarysi, visi žmonės tokie, lalala, jie užsidaro. Ir jiems atrodo patiems savo, kad jie teisūs. Bet nereikia nepamiršti, kad mes gyvenam ir su aplinka, ir aplinka turi irgi identifikuoti mūsų kaip tinkamus. Ne manipuliuoti ten kaip patogų, o tiesiog nu, identifikuoti. Tai yra normalu. Nu, mes taip savo adekvatumą sustipriname. Mes suprantat, ne, jeigu vaikas liktų vaikas be išorinės aplinkos, nu, įsivaizduokit, tai būtų ne vaikas, o, nu, laukinis gyvūnas, tai žinote, ne, tą dalyką. Tai tas pats ir su saugusiu žmogumi. Ne tik, ką aš galvoju apie save, bet ir kiti, nu, bet adekvatus. Taigi, o instrumentas toks, žiūrėkite, kaip įdomi. Kaip jūs dabar nustatysite, ne, visi dabar, va, testas visiems, pasidalinkit, bus labai naudinga ir jūsų Facebook'o draugam, arba kur nors per paštą, pasidalinkit čia ir dabar. Pirmin, laukiu, nesakysiu kitaip. Nes pasidalinkit tikrai, nematau tik kaip pasidalinę, matau, kad pamiego 20, tai iš 64, tai tik 30%, draugai, nu, pastatykite. Tai pasistengkit. Taip, a tai pasakysiu pusę, a paskui sakysiu, o kitą, nu, žinot, aš tai niekada nedaru, bet o kitą sužinosi, jūs sakysit, ja. Kitais metais. Jo, kitais metais. Ok, žiūrėkite. Iš esmės, nu, yra toks, sakykime, toks, ne, ir kur, va, taip kreivė rašo, ne, tai viršui tai yra tai, kokie jūsų iššūkiai, arba jeigu imkime per tokį dalyką, kad, tarkim, tai yra jūsų projektas, verslas arba darbovietė. Tai va čia yra taip, čia yra, kaip sakym, aukštis, o čia jūsų laimė, kas jums patinka. Žiūrėkit, kaip įdomu. Ane, jeigu dabar pajuskite, o tai, ką jūs darote, nu, jūsų realizacija, testas dabar, jūs turit pajusti. Tai dabar, kas jūsų laukia kitą savaitę, nu, dabar šventi, neaišku, bet gerai, kitais metais ar kur. Jeigu jūs pajaučiate tą, ką jūs darote, ar tai karjera, ar tai darbas, ar tie projektai, tie darbai, nu, jūs įsivaizduojate, kas jūsų laukia, ne, ką jūs darysite, ne, jūs įsivaizduojate. Ir dabar jūs duokit savo tokį, nu, klausimą, aš jaučiuosi, kaip apie tai galvoju, man sunku, ar man nuobodu. Jeigu sunku, jūsų tikslai ir užmojai yra per sunkus jums ir per aukštai užkeltą plankutę. Ir jūs visai ignoruosite ir, kaip čia sakyt, nu, protestuosite ir nedarysite, vilkinsite, ieškosite va, ten tikslų rašymą, motivacijos, valios. Bet yra plankutė, yra per didelė. O jeigu, supratai, o dajau šypsiuose, jeigu liūdna, nu, nuobodu, galvojant, reiškia, per maža.
Nu, plankutė turite minį, kad lygis per mažas, reikia kelti didesnį, nes nėra motyvacijos, jis vis dėlto ten nenori daryti. Ir čia, kaip daro tikslus, rašo, strateguoja, jūs turite žiūrėti. Jeigu jums čia sunku ir ai, nesau, kaip ten viskas sudėtinga, nuleiskite ją. Nu, jeigu ten darot biznį, tai aišku, ten padarai kokį finansinį tikslą, ne, dar kažkokį, tai ne, ten gal paprasčiau. Bet iš esmės jūs turite nuleisti. Bet tai, jeigu jums nuobodu, tai ta pati problema, jūs turite kelti. Ir taip jūs galite surasti tą balansą. Nes balansas gerai amžina paieška, jo nėra, jis nestatinis. Balansas pusiausvėra, tai yra amžina paieška, bandymas balansuoti. Ne? Nėra tokio, susibalansavau ir užstrigau, ne, idealiai būsinai, nėra tokio, balansuoju. Įdomiai, Daiva? Įdomiai, labai įdomiai, pasibražiau net. Bet mes čia kalbam ir apie laimę taip išeina, ne, kad tu sakai, nėra statinis. Taip, žinai, taip. Tam tikrais momentais jie pasiekėm ir truputėlį pasileidžia tai kažkur, ne, ir vėl mes jau siekėm ir vėl truputėlį pasileidžia. Tai čia galima ir tam taikyti. Sako taip, sako žmonės, kai kurie bijo gyventi. Aš žinai, ką reiškia bijo gyventi, jie bijo pripažinti gyvenimą, kad jis yra įvairus. Tu ir pykstysi, ir liūdi, ir agresuoji, ir džiaugiesi, ir žvengi, ir prisigeri, ir nuliūsi, ir sergi. Yra gyvenime viskas. Žmonės kažkaip nori tokį sudaryti vakuumą kažkokį, kad va, turi būti kažkaip va, tik tai vienas polis, ne, arba tik pliusas. Kiti būna tarp kitų, kai negatyvai, jam ten ne, nesiseka, negali būti taip lengva, jie gali net tokiam ša gyventi. Kiti nori kaip tik pozityviai, ne, čia ne mano, paleidžiu, čia ne man, aš jaučiuosi blogai, lalala, nu, dabar tas viskas labai prabu. Tai yra, tai nėra gyvenimas. Tai yra konkreti iliuzija, akivaizdu. Nu, aš kai sakau, nu, akivaizdu, kad tai taip negali būti. Tai vat, bijo gyventi, kaip dažnai sako, ai, tu bijai gyventi. Kiti galvo, kad kažkokie iššūkiai, ne, pamatyti visą gyvenimo spektrą, visą vaivorykštės spalvų. Ir jame būti suprast, blogas dienos, geros, sunku, nesunku. Tu. Tai vat, čia toks svarbus irgi dalykas, kas dabar propaguojama, žinai, su visom soc tinklais. Ten kiek rodo, ten kali, ką nori, įsirinks. Ir blogai, kaip viskas, ne? Pilo, ten kokie visi čia sąmokslo teorija, čia mus pola, mus čia žuda, mus čia nori nunuodyti, ten visi ten, jo, ir kokiams pozityviai čia. Jo, sugalvosiu startuolį, gausiu milijardą, ne, ir būsiu caras, ar ten kaip nors. Arba ar moteris suras carą tą, kuris milijardą turi. Milijardierių yra tik 2000 žmonių iš 8 milijardų, taip iš kitaip. Princesių daugiau norinčių. Na, taip, aišku. Tai va, okay. Taip, aš dar norėjau paklausti apie tas idėjas, vat, kur Žymantas klausė apie tas idėjas, tai kaip jas atpažinti, kad jos, nu, ta prasme, bus geriausia. Tai galbūt reikia ilgiau apie tai pagalvoti, kaip tu sakydavai, ar ne, kad jeigu tau vis dar kabina, tada šeimuosi tos idėjas, gal kitą kartą po paros net nebeverta kipti į tą pačią idėją. Mhm. Kuri iš tikrųjų po to ir neduosime. Aš kaip pradėsiu atsakyti, nes mes taip turim laikytis biškį tiemų, žinai, nes va čia buvo klausimas su ta strategija, čia ir panaudosit kitais metais, nes mesgi ne šiaip savo čia gazdinsim jūs, ne, mes duosim kažkokią strategiją, duodam, kad jūs galite, opa, jau kitais metais turim instrumentą pamatuoti, ne, man per sunku ir man nuobodu, ir aš tada balansuoju, kad nebūtų sunku, nebūtų nuobodu, ir tada pradėti iškoti, biškį iššūkį pakelį, ar čia sumažinį, supaprastinį. Nėra problemų, čia nieko, prieš nieko jūs šiandien nusižeminsit, jeigu jūs kažką ten atsisakysit, pradėsit gyventi kukliau, šitą tiemą reikia paliesti, kad susijęs su infliacija ir visais tais dalykas, kas vyksta. Tai, žiūrėkit, pirmas dalykas, visi norai sužinot, kaip bus, tai yra baimė gyventi, kaip aš pasakiau, primityvi, baimė gyventi, tai yra žaisti šitą žaidimą, ypač su idėjom. Verslas, karjera, vis tai yra žaidimas, mes žaidėjai, jeigu nori žaisti, žaisk, jeigu nenori žaisti, nežaisk. O žmogus, o kažkaip ir norėčiau pažaist, bet su garantija. Nėra tokio žaidimo. Nu, nėra tokio žaidimo. Negali ten žaist futbolą ir garantiją mes laimėsim. Nėra to, gal laimėsi, gal pralaimėsi. Tai yra žaidimas. Ir va čia reikia žiūrėti tai. Ir todėl čia vėlgi tas testas tinka. Ne? Nes jeigu per sunku, nes jeigu galvo apie idėją ir klausiniai čia, tikėtina, jinai sukelia diskomfortą, ne? Sukelia kažkokį sunkumą, ne? Biški baisu, sudėtingai ir tai bandai, o kaip atskirti, gal yra kažkai instrument, kaip man, nu, būt garantuotų mano laimį, arba sėkmį, arba sveikato, arba, nu, nėra garantijos. Yra tokios sąlygino strategijos, yra, bet nėra garantijos. Todėl trumpas atsakymas, tai, kuo jūs daugiau turit patirties, tai yra jūs daugiau bandote rizikuoja, to jūs aiškiau pamatysite idėją, turėsite savo vidinių tokių, ne, įgūdžių, jai pasiekti viskas. Nu, kas daugiau supranta, kas daugiau patyrė ir jam lengviau bus bet ką pasiekti. Ar tas žmogus, kuris nieko nebandė.
Čia yra arba žaidyti tą žaidimą ir išmoksi, arba nežaidi. Viskas. Nu, o šiaip galėtų būti kokia nors garantija, žinai, pavyzdžiui, kaip mokymams, įsigijai mokymus. Ir jeigu nepatinka, pinigų gražinimo garantija yra. Nu jo, taip, pas mus yra, aišku, jo, pas mus yra. Nu, tai taip, ir čia ir gyvenime. Nu jo, bet čia matai, čia marketingas. Čia marketingas, mes tikim produktų, mes žinom rezultatą, ne, mes neturim pinigų gražinimo, tai yra, mes neturime tokių, ne, per tiek metų. Nu, ten tik tai buvo kažkas ligoniniai buvo kažkur patekęs ten, tai, nu, tai aišku, ne, kažkaip negalėjo ten, paskui kažkas išplaukė jūra buvo, nes net ne vienas jūreivis net mokinosi kažkaip postą ateidavo, parsisiūsdavo ir laive, nes, nu, nebuvo ryšio, čia anksčiau dar. Dabar tai viskas kažkaip technologijos leidžia, bet kažkaip parsisiūsdavo ten prašė mums ir mes parsisiūsdavom už mėnesį jam ir jis ten, nu, šiaip matot, kaip visai yra. Bet šiaip turėl mes, nu, čia marketingas, bet mes tikim produktų, mes žinom rezultatą ir viskas. Tai, visgi, nu taip, Daiva, aš supratau, kad tu nori išgirsti, kad vis tiek, ne, kaip moteris, kad būtų kažkoks garantas kažkur, ne, saugumas, stabilumas, ne, viskas ok, žiūrėkit. Ir mokymas ir visur, aišku, yra garantija. Garantija to, kad žmogus įgis įgūdžius, kad jis sužinos reikalingą informaciją, kad jis turės instrumentus kažką keisti savo gyvenime. Tai mes tą garantuojam. Pas mus yra tokia mokymai, kad kaip vairuoti iš automobilį, nu jūs ateinat ir jūs išmokina. Taip, gal jūs padarysit 5 avarijas, aš nieko nesakau, ne, vieni daro, kiti nedaro, ne. Arba ten, nežinau, gausit baudų ten už greičio viršymą ar ką. Nu, čia jau kitos savybės, mes skirtingi žmonės. Ne visi gali būti lenktynininkai, ne, ne visi ten gali būti. Bet tikrai visi gali išmokti vairuoti. Nėra žmogus, kuris negali išmokti vairuoti. Ne, ne, nu, visi gali vairuoti automobilį. Ir taip plaukti, ten, skaityti, rašyti, nežinau, ten, visi. Reiškia, taip pat galima išmokti valdyti savo gyvenimą, savo ten gyvenimą ateitį, save. Tai vat, tava garantija yra. O toliau, ką jūs ir padarysite, sakau, kaip ir vairuodami, jūs teksosite, ar jūs važiuosite vaikus į mokyklą, ar jūs nežinote, girti tas stotelės numušinėsite, tai nieks nežino. Ne, ne, geriau girtiem, ne, geriau ne, nu, čia, mokymai su minus 30% ir dar plus, ką mes duosim kalėdų progą, tai yra metinės narystės palaikymas. Vertė 199 eurai. Įsigijat mokymus, gaunat su mumis visus metus. Vakla! Taip, taip, čia super sugalvojam, labai fainai, kad jūs visus metus būsite su mumis vidui ekosistemoj. Ir kiekvieną sekmadienį pas mūsų vyksta atviros pamokos, nu, tai yra uždaros pamokos, tik tai nariam, ir 12 mėnesių gano davanų, įsivaizduokit. Tai kosmosas, tai bet įsigijat, dar nuolaidą ir dar čia gano, tai ganosi, kad nemokamai gaunat. Čia smės. Ir visus metus bus motivacija, nes būsit, žinot, ateisit, paklaus kažką, tarp tokių pačių žmonių kaip jūs, kurie augo, progresuoja, tai yra vau. Nes metai bus, nu, bus linksma. Jau matot, paskutinį 2 metai jau linksmi, bus linksma irgi taip pat. Taip. Va, todėl čiupkit. Taip. Gerai, tai aš galbūt nusavęs dar kažką, ne, ką aš manau reikia danešti, nes mes jau čia pusvalandinę. Draugai, tai pirmas dalykas, jūs turite suprasti tokius svarbius niuansus, kas vyksta pasaulyje. Ne? Nu, jūs turit labai dabar atidžiai elgtis ir su pinigais, ir su savo nu, realizacija. Kodėl? Nes yra 2 dabar pavojai, nu, pavojai tokie, kas nesupranta to. Kas supranta, jis apginkluotas ir žino, kad nu, tai aišku, kad apie 40% profesijų nebebus. Suprantat, ne? Nu, aišku, logiškai atina, nu, nieko atsiras naujos, bet nu, naują reikia įgyti. Naujos, tai bus, aišku, dažniausiai susijusi su IT, su technologijom, kas, nu, jeigu ten žmogus 65 metų, nu, kaip jis ten ką įgys, ne, nu, sudėtinga, ne, nu, greičiai kitokie jaunimui, ok. Toliau, o kur įgyti tas naujas, kur? Universiteto greičių, universitetų standartinių jau nebeužtenka, nes kol jūs mokinsite, ten 2-3 metus jau viskas pasikeitė, suprantat, reiškia, yra, tai yra realybės, turite ją pripažinti ir supras, kad tai yra. Ir tada, kai jūs šitą suprantat, jūsų jau veiksmai, sprendimai, darbo paieškos, ar ten dar kas nors jau, jūs darysite su šiom žiniomis, jūs turite priimti, turėti nešios savyje, kad tai bus. Taip, iš šios pozicijos yra gerai, kad nu, nebus tų profesijų, reiškia kažkas technologijos, kažkas dar nu, padės jums atlikti jūsų užduotis. Tai yra gerai, tai jūs nepriklausysit nuo žmonių. Ne, kur žmogus gali ten norėti, nenorėti, susirti, dar kažką suklysti. Ne? Reiškia, tai yra, nu, yra privalumų, bet čia nesvarbu. Svarbu, kad jūs turite suprasti, kad tai jau dabar vyksta, ne, bet tiesiog mes nejaučiam. Ir bus ta, nežinau, pramoninė revoliucija, čia yra tie įvykiai, jie pastabytas. Aš manau, kad mes jau dabar būtume proveržiai, bet COVID-as, ta spės operacija, ne, visas tas barakas sustabdo šiek tiek. Kai kur technologijas paskatina vystytis, bet šiaip tokį globalų progresą sustabdo. Tai reiškia, jūs turite suprasti, dink profesijos, tiek naujų neatsiras
Ir jeigu atsiras, jos bus absoliučiai visiškai technologinės ir daugiau nupalaikiančios, prižiūrinčios gal kažkokias technologijas tokios kaip. Ne, nes net pardavimo ir net kažkoks suportas yra palaikymas, bendravimas su klientu bus irgi taip pat robotizuotas. Nes jau yra tos technologijos stiprios inovatyviose bankuose, kur tiesiog paskambina klientų ir prabendrauja botas, robotas visiškai, kad atidaro jiems sąskaitą. Tai yra konkrečiai va taip. Žmogus nesupranta, kas šneka nesu žmogu. Plius tas, nu, visi taip pat, nu, daugiau dalykų, jeigu jūs domitės, turi suprasti. Toliau kitas pavojus, sudėtingas, irgi jisai, matau, žmonės nesupranta, pagal eilės mieste, nes aš dabar Lietuvoj, pagal eilės mieste ir kamščių žmonės nesupranta, kas yra. Nu, pirmas dalykas, infliacija yra 20-30%. Ką reiškia infliacija, žiūrėkite, draugai. Infliacija yra taip, kad aš matau, kad žmonės nu, džiaugiasi, kad nuocyt tau pinigų ir dirbo daugiau ir likti viskas ok. Ne, tai nedaugiau pinigų, nes viskas pabrango. Atitinkamai atrodo, kad nu, supaprastinsiu, ne, nu, nežinau, nupirkot kažko už 10 tūkstančių, nes kainavo 10 tūkstančių, nes kainavo tūkstantis atvežimas, tūkstantis priežiūra, tūkstantis kūras ir taip toliau, ne? A dabar viskas sukilo. Ir atitinkamai, nu, atrodo, kad mes čia padidėjom ir paaugo pardavimai taip toliau. Ne, nes kadangi infliacija 30 ir visur pabrango. Toliau, jūs uždirbdami ir atrodo augdami ir daugiau uždirbdami, jums atrodo, kad ne, kad, o, fainai, pakilo ten įkelnojamas turtas, ja, jeigu jūs turite tak turtą, jis pakilo pas visus. Jis nepakilo tik pas jūs. Jis pakilo pas visus. Ir gerai, jūsų namas kainavo 100 tūkstančių, dabar kainuoja 300, bet viskas kita taip pat pakilo. Nieko pas jūs neišaugo, netapo daugiau pinigų, nes jūs pardavę savo turtą, kuris išaugo, jūs nieko nenusipirsit. Nu, tokius dalykus reikia suprasti, nes psichologinių turi būti realybės suvokimas. Toliau taip pat ir atlyginimas. O, čia uždirbo, kaip ir fainai, bet net uždirbėme 30% daugiau, jūs nieko negali sauliais daugiau. O jeigu pas jūs tokios pačios pajamos, tai jūs blogiau gyvenat. Nes minus 30%. Jūs blogiau gyvenat. Tai yra blogiau, jūs negali sauliais. Reiškia, atsideda visokios atostogos, investicijos, ten dar kažkokie dalykai, ne? Nu, akivaizdu, tai reikia suprasti. Ką tai reiškia? Tai neblogai, niekas nekaltas. Tai reikia suprasti, kad jums reikia, kad gyventam pačiam lygį ir dar taip besikeičiam pasaulį, jums reikia 30-40% uždirbti daugiau, kad gyventi tik tai taip pat. O jeigu gerai, reikia dvigubinti savo pajamas, uždarbį atlyginimą, ko niekas, aišku, kokia įmonė negalės pakelt, nes, nu, kaip, irgi iš branko, ar kažtai taip, tai nėra to. Sakau, toliau, nežiūrėkite į pilnus įmonių, kad jie tik uždirba. Jie privalo mokėti už tą patį, plus 30-40% daugiau. Bet girtis to, kad, wow, mes pastarosius metus išaugom 30%, tai yra feikas. Čia ir niekas neišaugo, nes išaugo kas? Nu, išpirkimo kaštai, išlaidų ir taip toliau. Tai todėl reikia tą suvokti. O negalvoti, kad, o, ten jie išaugo ir todėl man turi didesnį atlyginimą. Nėra iš ko. Plius pavojus, kad nebus profesijų. Reiškia, ką reiškia, žiūrėkit, negali, pasaulis yra realus. Neįmanoma pinigų kažkaip prispausdinti ir prigaminti. Ne, neįmanoma. Nu, aš kalbu apie mūsų ten politikai, vyriausybės, jos ten žaidžia savo žaidimus. Ne, nuo kurių nukenčiam, aišku, mes. Bet iš esmės tai yra neįmanoma. Reiškia, ką darys verslas, ką darys realybė. Jie minimizuos išlaidas. Išlaidos yra mes žmonės. Nu, jūs, jeigu jūs dirba samdomą darbą. Jeigu jūs ten dar kažkur minimizuos, tai yra mažins, nes tu negali paimti ir susigalvoti, kad aš noriu, nežinau, pagaminau telefoną, viskas pabrango, viskas kainuos ten 3000. Tu negali. Negali, nes yra visur. Reiškia, ką darys. Va taip 40% neteks darbo. Nebus profesijų. Tu kad kitaip neišgyvens. O bankrutos bus blogai nuo visų. Ir dabar vyriausybės, kodėl duoda visokias dotacijas, padeda toliau, kodėl? Todėl, kad jie nežino, ką daryti. Jeigu 40% žmonių vat, neteks darbo, ką daryti? Tai bankrutos valstybėm visiems. Nu, įsivaizduok, kad dabar 40% reikės pašalpą mokėti. Tai iš kur pinigai? Nu, tiesiog viskas. Ir todėl tempia, todėl daro, todėl visaip žaidžia, skolina verslam ir taip toliau. Jūs turite suprasti. O ne lau, kada tai atsitiks. O tai atsitiks, nu, palengva, viskas gražiai formui, oi, technologijos, o kai fainai, robotukas atveža maistą, taksi be vairuotojo, parduotuvė be kasininkės, ne, atrodo, ne, čia kažkoks valytojas robotas, nu, važinėja, ne, ten kas nors dar, plus pinigai, nu, ką, kelionės uždraustos, bilietai pabrango, to, ne, namie pabūsiu, ir taip, tu susispaudžiu žmogus į savo mažą pasaulėlį, grįžta kažkokį tai mažą kaimą, kaip buvo anksčiau. Ja, ir sėdi tam kaime, nu, jis turi tik tai ką, virtualų pasaulį, kuri parodys, ką nori, o ne kas yra. Tiesiog kam yra patogu.
Nedaug dievė toks gyvenimas, sutiksit. Nedaug dievė. Todėl ką reikia daryti? Investuoti save. Nes jeigu jūs nežinote, kas vyksta, nu, bus sudėtinga. Gerai, jeigu jūs, sakykime, ten, nu, kaip kiti mėgsta, aš paprastas žmogus, man daug nereikia, man užtek. Nu, okei, jeigu donas reikelė, ten kažkas jūs tenkina. Bet aš nemanau, kad musiškiai jis tenkina. Jie nori daugiau. Jie nori keliauti, nori pati pasaulyje, nori išbandyti, nori sužinoti, ką jie gali. Jo, nori turėti puikią aplinką, ne? Tai gerai, vat online mes galim kažkiek to pagelbėti tame sukūrėti, bet jūs žiūrėkite tai labai rimtai. Ir tai labai rimtai. Ir tai pasižymi jo dabar. A jūs matote parduotuvės ir visur, kad žmonės laimingi? Jūs matote, kad jie džiaugiasi kalėdom? Jie tikrai laimingi kamščiuose stovėdami. Ne dėl kamščių, bet tiesiog daug žmonių jūs matote, kad kaip gerai. Ir vienintelis kokios įsigelbimas yra alkoholis, kuris kažkiek pakelia energiją. Tai yra požymiai, kad jau yra sudėtinga. Taip galima ten save, nu, maloninti, taip palebėti maistų, tai kažkokio golio. Sako, ačiū Dievui, mes nebadaujam, ačiū Dievui, pas mus čia nu, nieko kol kas nevyksta. Viskas okei, nes neblogai gyvenam, bet tu negana civilizuotam žmogui, tai negana tik paeisti, pamegoti ir išgerti. Nu, jis nebus nuo to laimingas. Akivaizdu. Ir turit šitą kontroliuoti. Turit gaudyti. Ir sakau, dabar pastangų reikia žymiai daugiau negu prieš 3-4 metus. Žymiai daugiau. Anksčiau reikia tiesiog progresuoji. Nu, 10% į metus augi. Dar kažkas. Infliacija, ten 5-3-4%. Nu, okei, okay, natūraliai. Nu, natūralu. Ten, nu, ekonomiškai, nesakykime. Okei, okay, jūs taip tiesiog tų pastangų minimaliai reikia taip būtent sažiningų, dirb, darbščių, nevilo. Dabar, kad tą patį lygį pasiekti, reikia bėgti. Reikia rizikuoti. Reikia daryti to, ko nedaryt. Va tokia realybė. Šiaip man, aišku, jis asmeniškai įdomi, nes visada per pokyčius, jeigu tu atsilaikai, jeigu tu visada gimsti ir pats gimsti naujas, pats tampi stipresnis. Ir ties tas laikas, kada jūs, kiekvienas iš jūsų padarys proveržį, ar tai asmeninį, ar tai susijusiu su kažkokia veikla, padarysit, bet jūs turite judėti, nes kitaip bus sudėtinga. Taip, gerai, galim perėti prie klausimų, nebent turi klausimų susijus su tą, ką pasakiau. Man atrodo, čia svarbi informacija, kad jūs suvoktumėte tie teisingai. Taip, viskas labai įdomu, man viskas kaip yra aišku, tikiuosi ir žiūrovam aišku. Rokas klausė, Jevgenijau, ką manote apie pasakymą mirsiu bandydamas? Nu, ką žinau, man tai tiesiog tinkamas, tik jis neturi būti labai nubukas. Kad tiesiog bandydamas nepamiršti keisti strategiją. Nu, suprantat, ne? Nu, esmė, bandydamas, nu, bandydamas, kol nenumirsi, nepamirš keisti strategijas, tai yra bandyti įvairiai. Suprantu. Tai jeigu tą darot, viskas ok. Tai, keliaujam tuomet toliau ir Mamertas klausia, ko galime tikėtis iš ekonominės ryties infliacijos, defliacijos, kaip išsaugoti savo santaupas efektyviau? Nu, sakau, sudėtinga dabar situacija, labai. Sakau, aš šiandien neimsiu prognozuoju, dažniausiai aš taip nu, surizikuoju, ne, užprognozuoju, ką nors labai sudėtinga, nes labai, suprantat, net pasaulinių lygių nieks nežino, kas bus. Galimas variantas, kad dabar nieko nereikia investuoti, nieko, nes nukrys ir galbūt net verta įtartum turėti įsikeisti viską į dolerius, sakykime, nu ir laikyti pagalbę. Galimas variantas, daug kas taip daro. Todėl, kad nekilomas tas kažkoks kris, dar niekom nereikės, žmonės, nu, vyksta baisus dalykai, ne, atitinkamai, kol pompomi pinigai ir taip toliau, tai čia atrodo visas judesys, bet kai realybė, o ne grįž į realybę, jis supras, kad nėra tiek žmonių, nėra tokio gimstamumo, nėra tokių pajamų, viskas krito, reiškia, nereikės. Įmonės, tos visos startuoliai, taip toliau, kurie nesukuria konkrečios vertės, konkrečios, ne pramogos, ne dar kažko, ne, aišku, nu, pramogos, aišku, tai yra geras biznis, ten Netflix'as, taip toliau, tai yra ta, ką žmogus gali liausiai savo daryti, nu, pigiausia, ne, pažiūrėti YouTube'ą, pažiūrėti ten filmą, serialą, nu, jo. Bet iš esmės, tai čia vat viena strategija, kad iš tikrųjų, kitis kalba ten apie auksą, sidabrą, nu, galbūt, ne. Nes labai viskas pavojinga, pervertinta viskas, ne, neturi jokios realios, net mūsų tokiam pasaulį išprotėjusiam, ekonominės kažkokios naudos realiai, nėra pajamų pas tos visas įmonės, miliardinės, ten, trilioninės, ne, net, nu, nėra, ne, koks yra tas ROI, ne, koks atsipirkamumas, 100 metų, 500 metų, suprantat, ne, ir aišku, pudrina smegenis, kad čia vertiečiai keičiam pasaulį, ok, bet jie tik tai uždirba iš aksio augimo, nėra jokio uždirbimo, atsivaizduokit. Tai todėl reikia, nu, neaišku, ir vat neaišku, kur pasisups. Ar
kaip tik kas nors vyks proveržys, ne, pasikeis kažkokie pinigai, jo, įvyks kažkokia ten super, ten defliacija kažkokia, tai ir bah, bah, ir jūsų tie pinigai, doleriai, jo nuverties, atsiras koks nors ten, ne, kitas pinigas, ir aišku, jūs turėsit nekilnojamo turto žemę ar dar kažką, ir, op, okei, okay, išsaugosit, ne, bet galbūt ne. Galbūt viskas atpyks, ne, nes dabar viskas pušina, manau, į kosmosą, į viršų kainos, visko, automobilių, ne, nu, supraskite, niekada tok mašinos standartinės, nu, nekainavo, ten kažkoks Mersas, ten, nežinau, ten Rangers kainuoja, ten 200 tūkstančių, kaip gali kainuoti, kada kainavo ten 100 tūkstančių brangiausias, tai yra iš kur čia, kas čia pabrango, iš sidabro pradėjo gaminti, nu, čia yra viskas sukelta, ne, suprantat, todėl toks dalykas, patart kažkokias įmonės investuot, nu, labai sudėtinga, ne, nes dabar į įmonių veiklas, į verslus kišasi valstybės, vyriausybinių lygių. Ir gali paimti, padaryti, kad vat, sankcijas įvesti, dar kažką, Amerika ten, Kinija įvedė, nu, Rusija, aišku, okei, ten dar kažkur konkurencija, jūs investuojat, vat, ten čipų lustų gamybą, ne, hop, Amerika pati savo valstybės skiria 40 milijardų, padaryti tokią gamybą lustų visų, kur yra reikalingo, kur Kinija, sako, mes tad jums nepardavinėsim, a, okei, mes patys padarysim, hopa. Ir Amerika tokia rinka, ne, kuri dar prikiavo visam pasauliu. Ir hopa, ir viskas. An kiek pavojinga, ne, an kiek reikia suprasti, kas vyksta, kaip numatyti, kad ką nuspręs vyriausybė, pas ją visiškai kitokie kriterijai, ne ekonominiai, ne žmogiškieji. Jinai žaidžia savo žaidimą, suprantat? Ir jeigu jinai tik kišasi, žiūrėkit, kas yra vyriausybė? Vyriausybė yra pasamdyta struktūra mūsų žmonių, kad saugotų mūsų, sukurtų mums saugumą. Tai yra teisinė sistema, policinė, kad mes nesipyktume, nesišaudytume, jeigu pas mūsų konfliktas, teismas, policija, tai yra įspręs. Viskas. Nėra kitokios užduoties. Nėra. Nu ir pasirūpinti, sakykime, silpnaisiais, ne, tai vaikais, ten, seneliais, okei. Okay. Nu, mes tam duodam viskas, okei. Okay. Nu, atsitalė mano pensija, bet čia yra iškreipta, nes realiai turėtų pasirūpinti vaikai. Nu, kada čia kokia pensija? Bet valstybė, kaip jai paimti pinigus iš mūsų? Pažadėti, kad bus pensija. Tai reiškia padaryti, kad ne vaikai turėtų. Valgi natūralu visada buvo, ne? Ir mes, nu, aišku, čia daug visokių sąmokslo teorijų prisigalvojo, galima va, dėl to ryšio nėra su vaikais, lala, nu, nesvarbu. Čia kita tema, bet jūs pagavot gairės. Toliau, kas liečia pinigus, nes pasakysit, vis tiek ką daryti, ne? Nu, tai aišku, stengtis sukurti pinigų srautus. Tai visais laikais visada buvo. Sukurti pinigų srautus. Taip, tai gali būti nekilnojamo turto nuoma. Okay. Nu, žmonės gyvens, jo, tik pataikys, ar tai bus geras rajonas, ar tai netaps tai geto. Čia jau visokie niuansai, detalės, bet iš esmės pinigų srautus reikia kur. Kur, reiškia, žmogus naudojasi, arba perka, arba gamyba, arba nuoma, nesvarbu, tai yra kur pinigų srautai. Ir, nu, aišku, paskui jūs ten optimizuoti, didinti, plėsti, tai yra visada įsigelbimas. Jo, nes tas, kas sukuria pinigų srautus, nu, tinkamai neša kažkokią naudą žmonėms. Viskas. Nu, tai paklausyt, kokias sferos, nu, tai aišku, tai, tai ką žmogus daro, valgo, žiūri, naudoja, ne, ta, kas reikia, pirmos ten penkios būtinybės. Nu, žmogui, ko reikia gyvenimo. Ok, važiuojam toliau. Tai, važiuojam toliau, ačiū už atsakymą ir klausimas. Drąsutė klausė, tai kaip pradėti naujuosius, kad jie būtų sėkmingi? O, geras. Nu, turbūt, manau, kad nauji toks geras atskaitos taškas, nepradėt naują. Man tas su naujas tokias pradžia, tai čia yra blogas fokusas. Nes nauja pradėti yra toks nesuvokimas savo savybių ir įgūdžių ir badimas atspėti, kad nauja man, nu, paeis, pasiseks. Va tas nauja. Tai aš pasiūlyčiau, kaip pradėti. Tai, vat, nu, mokymogi pas mus nukreipti, ne, įsiaiškinti apie save, savo įgūdžius, talentus, testų, ten, ne, nu, visko yra, nu, kosmosas, nu, atrašė, kiek mokinosi ir čia beveik visi, bet įdėkite narystę 12 mėnesių. Čia kas neįsigys mokymus nuodą, tai mes narystę su nuodą padarysim, tai įdėkite, astiau. Žiūrėkite, aš ką daryčiau, tai aišku, aš fokusuočiausi į savo savybės, į savo talentus, kaip jūs žiūrėt, tai, kas man lengviausiai gavosi per gyvenimą, fokusuočiausi ir pasirinkčiau tokią dvigubą strategiją. Tai pirmas, tai stiprinti jos. Jūs suprantate, kad dirbsiu savo blogom savybėm, tai yra toks, nu, šiek tiek beprasmis reikalas. Identifikuoti jas ir suvokti būtina, bet su jais kankintis ir ten droštis, nu, kokia prasmė. Reikia suprasti, kad jūs yra blogos, silpnos, ne? Bet reikia, ką daryti, stiprinti savo stiprasias savybės.
į tada tas blogosios jos, nu, tiesiog dings jos, tarp beprasmės, nes tu stipriausia žiūrėsi, reiškia, pirmą, ką aš daryčiau, tai yra identifikuočiau mokymuose pas mus, bent jau narystės iki 12 mėnesių, tai būsi tarp tokių pačių žmonių. Ir antras dalykas, aš surašiau minimalią veiklą, kur aš galėčiau jas maksimaliai panaudoti. Nu, maksimaliai panaudoti. Tai yra, nu, gerai, gali būti nemokymai pradžia, laisvalaikiu, savaitgaliu, ne? Nu, arba nu, mokymai, nu, ne visada išeina, ten, jūs turi darbą kažkokį, ten, jo, įsipareigojimą ir taip toliau, gyvenimą tokį, ne, nu, neišeis dabar čia viską mesti. Todėl siekti ne naujo, o siekti savo, seno, nu, to, kas esi, jos su savo tom savybėm, su tom savo stipriausiom savybėm, ir jas panaudoti, bet reikia pradžiai identifikuoti ir tada panaudoti. Ir vat, jeigu jūs tokius metus pragyvensit, kosmose būsit. Tiesiog nebūtinai tai rezultatas po 12 mėnesių bus. Kartais rezultatų reikia daug laiko, bet būsit kosmose, kiek save sužinosite, suprasite. Ir nereikia bijoti, kad jūs esat kažkokie tai negabus, kažko tai nereikia apie tai galvoti. Žiūrėkit, nu, turtingiausi žmonės nėra gabiausiai protingiausi ir turtingiausi. Nėra. Tai yra niekaip nesusiję. Suprantate? Ir dar kitaip labai pasakysiu jokingai. Sėkmingi žmonės šiaip nesėkmingi. Nes tam, kad tam patit kažką, jie tiek darė ir jiems nepavyko, bet jie darė išvadą, surado savo savybės geriausias. Blogiausias jie, nu, aiškus, irgi suprato, kompensavo tos trūkumus kitais žmonėmis, komanda, ne, ir jie darė. O kaip tai sužinot, nedarant? Tai vat linkiu visiems, per kitus 23 metus, nežinau, jeigu čia gal dar kokį pravesim laivą, žiūrėsim, bet tiesiog į klausimą drąsų tie sakyti, ne, suraskit savo stipriausios savybės, kurios jūs jau naudojate savo gyvenime, naudojate, ne naujas, tas, kuris naudojate, išmokite jas stiprinti, aišku, taip ir veiklą, pardon, kažkokius darbus, ir ieškokite veiklos, kuris galite jas realizuoti, panaudoti maksimaliai, tai ir tap naudimu. Aš moku va šitą, išnaudokit mane maksimaliai. Jūs ir energijos turėsite rezultatų visko. Visai faina, ne tokia strategija, manau, nebloga. Ai. Bet kartai, žinai, sudėtinga save pamatyti iš šono ir rasti savo tas stipriausias savybės. Mokytojas reikalingas, mokytojas. Tai taip, ką aš jau norėjau pasakyti, savijugdos. Aš vėl žiegu, ne? Jo, kodėl tu taip darai? Detaliai. Savijugdos savo C minus 30% ir sužinosit labai daug, ko nežinojate apie save galbūt. Taip. Tai va, to ir palinkėsiu. Šimtai tiemų ir viskas apie jūs, taip. Taip. Kestutis klausė, esu supervisoris 10 žmonių komanda ir kaip susitarti su jais dėl didesnio kokybiškesnio rezultato, kad nenuvilti jų entuziazmo darbe? Klausimas milijonai 365 kartų užduotas. Ir kadangi man nusibodo tai atsakinėti, aš padariau mokymus, kur na iki Z, vadinasi, kaip uždirbti daugiau. Nu, arba verslas ABC, tai čia jūs įrinkit, ką norit, bet verslas ABC, o čia smiškis, galingesnis, ne, nors ten yra net VIP-as, kur dar aš su jumis 2 valandas dirbsiu individualiai. Tai Kestutį čia, kiek tu nori tai sužinoti iš tikrųjų. Tai ten yra aprašyta. Tiesiog aš nenoriu, dabar mes jums į pabaigą einam, jo, čia tokia 10 minučių reikia papasakot, kad nesuklaidint. Tai geriausia ten nuo A iki Z, nu, kas yra produktas, kas yra komanda, kaip kūrimai, ką kreiptis, visa strategija, 2 mėnesiai mokymų. Su kaina 30% bus, ne turbūt, nu tai šis kosmosas. Ten nežinau, kad tik tai virš 200 mokymo. Nu jo, žodžio, tai įdėkite, kaip uždirbi daugiau, draugai, Kestutį, spaudį, įsigyjį, visio viskas, uždirbi daugiau. O jeigu yra klausimų, kreipkitės, padėsim, atsakysim. Taip, bet mesgi čia, niekur nedingsim, neatsikratysit. Tai... Na gerai, dar vieną klausimą ir viskas tada. Gerai, tai rytis tada klausia, kokio... Va, iš moterų praeitos temos, kaip suprantu. Ne, kokiam... tai nesakinėsim čia jau, gal kitą kartą. Tai pas mus vis tiek tema šiandien tokia kiti metai, jo rezultatai čia tokias, nu, tiesiog nesusiplakam. Ryti ne šiandien tada. Taip, ne šiandien, kitą kartą bus, jo. Taip, tai ką, klausimai mūsų. Jo, iš tikrųjų, ačiū. Ačiū, Evgenijui. Dar vieną klausimėlį, gerai, Evgenijau? Davai. Jevita klausia, kaip susiplanuoti darbus, kad kiekviena diena būtų produktyvi? Nu, čia yra toks, kaip, nežinau, testas, ne testas, kur yra susidėlioti, sudėtingas klausimas, ne, kiek, vat, žiūrėkit, Jevita, nežinau, jūs narė, ateikit sekmadienį, o pas mus uždara pamoka, nariam.
Ir sako, aš atėjau tai eterį, viens ant vieno, nu kur jūs dar taip gausit, nu, manęsgi negausit, niekur viens ant vieno. Jis jėsit, nu, Viktoras bus dar, ten žmonių bus, ne, sakysit, vat, aš esu Jovita, man tiek, aš dirbu taip, pas mane to komanda, darbas, atsakomybės. Kaip padaryti, aš jums pasakysiu konkrečiai. Dabar aš atsakysiu abstrakčiai. Sudėliokite svarbius prioritetinius ir skubius darbus. Aš tokį irgi testą mokymuose padaręs. Yra pas mus atsiliepimas, ne, ten žmonių, kur ten sako, trys vaikai, darbai, verslai, nieko nespėjau, sako, va, sudėjo klėtelį, sudėjo viską spėjo. Nu, va, tiesiog, ką aš galiu pasakyti. Man norisi tiksliai jums padėti. Nenoriu klaidinti žmonių. Nėra paprasto, čia tokia nėra vienos frazės, tai va. Tai žiūrėkite, draugai, viskas, aš manęs tiek, aš, nu, kažkiek davėm, ne, apie praeitus metus, aišku, mes kalbėsime apie jos ypatingai su savais, su nariais, per mokymus, apie tai daug šnekų. Viskas jūsų rankose. Nestabdykite, nebijokite, bet ruoškitės permainų bus. Pas visus, niekas nepasislėps. Niekas. Nei tas, kuris sakys, aš paprastas, nu žinot, jo, galit patekti į 40%, ką atleis. Ne tas, kuris sakys, aš kietas, pažiūrėsim, patikrins. Ir taip toliau, visi, aš negazdinu, tiesiog perspėju. Nu, jūs matote, kas vyksta. Todėl laikykitės tokių pačių kaip jūs, iškokite žinių, naudokite jas, nesitikėkite, kad viskas sutvarkys automatiškai. Viskas, ačiū už dėmesį, visiems gražių švenčių, kalėdų, viso ten geriausio, saikingai valgykit ir vartokite. Tai va, būkit laimingi, ok? Su jumis buvo Evgenijus, Aliansium, ačiū visiems, nu, dar čia vat, kažkiek liks Viktoras Daivas, su jumis sveikinu, gerą vakarą visiems, ate. Iki. Tai ką, iš tikrųjų, ačiū Evgenijui, Daivė, kad pravedėt, iš tikrųjų labai šaunu, geras vakaras, gavote tikrai ir gavote testus ir tiek žinių, kaipgi galima pradėti, o iš tikrųjų galima paprastai prisijungti prie tokių, kurie nori daugiau, kurie masto, kurie keičiasi, kurie sprendžia, kurie negalvoja, kaip susiguošti ir susitaupyti, o kurie galvoja, kaip surasti būdus, kad būtų geriau. Tai iš tikrųjų čiupkite, stverkite, ugdykite save ir aš manau tikrai nepasigailėsite būti tarp tokių, kurie juda į priekį. Taip, Daiva, kaip manai tu? Tikrai pritariu tau, Viktorai, vat ir Ilona džiaugiasi, vat narystė, palaikymas tikrai kosmose. Na, Ilona jau pas mus tikrai ilgai ir džiaugiasi kiekvieną akimirką, kiekvieną laivų, kiekvieną susitikimą, tai labai iš tikrųjų smagu ir Ilona auga kartu su Aliansiu jau kuris laikas ir tikrai jo. Turi rezultatų. Tai ko palinkėsim ir jums visiems ateinančiais metais prisijunkit prie mūsų, aukit, tobulėkit, progresuokit ir bus geresnis gyvenimas ir lengvesnis. Taip, tai ką, iš tikrųjų visiems gražių švenčių, linksmų tų kalėdų, ne? Taip, daug dovanų, galit ir savo pasidovanoti mokymus, arba kas imponuoja iš tikrųjų šiuo momentu, ar tai santykiai, ar tai verslas, ar tai emocijos, ar tai moteriškumas apie vyrus ir taip toliau. Žodžiu, pasirinkimas didelis, tiesiog skubėkite ir gaukite taip. Savo. Pasidovanokite iš tikrųjų savo šeimai, ne, galite savo šeimai, savo kartu, kas jums iš tikrųjų rūpi ir pradėti ugdyti ir eiti virš. Tai ką, Jova, ačiū, Danutė, gražių švenčių, tikrai ačiū. Iš tikrųjų, Daiva, ačiū tau šitą gražų vakarą, laivą šitą nuostabų, tikrai, dėkojame tau, ačiū visiems, kad susirinkote, tai iki tada visiems. Iki. Visa. Visa.